Sveiki. Štai aš jums dabar padainuosiu savo sukurtą dainą Svajonė, saulėta svajonė vienas. Iš 16 Vidmanto Sakalausko muzikinės knygos Baltijos gintaras. Tekstą šiai dainai sukūrė mano draugas iš Panevėžio poetas Petras Mureika. Atkreipkite dėmesio, mėlyjeji. Štai aš dainuoju be jokios papildomos aparatūros. Natūraliu balsu, pasikomponuodamas paprasčiausių pianinų rygą. Tai juodraštis, kurį tokiu principu turėtų iš pradžių pateikti visi dainininkai, o po to tik tai keliauti į rašymo studijas. Kiekvienas iš jūsų klausytojas atitinkamai tai ir įvertintumėte. Yeah.